Na, labai neramu man, bet bandysim. Imam stūmoklį. Čia yra priekis. Priekį dedam tenai. Užfiksuojam. Laikosi gerai, ištraukiam pirštą. Turim švaistiklį. Švaistiklį prašlifavau kraštelius, kad jie būtų balti, nes jų temperatūrą tik pagal spalvą galima nustatyti. Čia pažymėta, kad yra priekis. Tai reiškia, reiks dėti va štai šitaip. Na ir dabar, bandysimės tą visą procedūrą atlikti. Čia priekis, šitaip imsiu, taip kaitinsiu. Super. Sakyčiau, labai gerai, tik tai man tas mėlynumas prapuolė. Iš pradžių buvo mėlyna, paskui pabalo vėl, tai aš gal perkaitinau, čia nežinau. Antras stūmoklis, antras švaistiklis. Gražiai mėlynas. Na va, nuo 1 iki 4 visi surinkti jau. Visų 8 stūmoklių ir švaistiklių surinkimas visiškai vienodas, tai turbūt daugiau ir neberodysiu. Tadam!